Mus labai pikta kaimynė. Jis turi atšokti, mus filmuoja. Pašokam. Velniškas greitis, važiuoju pas tave. Vieši renginiai ir logo lipdukai, kuriuos galima užsipakliuoti visus iškus lipdukais. TikTokas, Facebookas, Instagramas. Turns out this eco shit is really hard to hit. There's recycling, reusing, reducing, and more. Can't wait to walk through my bedroom door. In my bed I lay, as my mind drifts away to dreams I wish I could say. It's all just eco problems of today. Help me why my body lay. I wish it was a shorter day. Ir mes su Mali turim tokią idėją. Šiaip Šiauliuose statom žalią stogą. Ir norėtume, pasiūlyti jums tokią idėją, bet galbūt tai ne per telefoną galėtume padaryti, o kažkaip susitikti, nežinau. Gerai, o jeigu, pavyzdžiui, ateitume rytoj,